Čia yra populiarioji skandinaviška pūdyta silkė surströmming. Kaip internete rašo, jį turi grandiozinį kvapą bei skonį. Susirinkome čia 3-4 draugai. Tai kiek, bet? Kiek tų draugų? Ir slidininkas. Esate ragavę pūdytos silkės? Jo. Skani? Jo. Nerės, nesenai pasigavau ir suvalgiau. Pūdytos silkės? Pūdyta? Jo. Iš karto pūdyta plaukė. O. Gars. Žodžiu, šita silkė, jeigu ją tiesiog atidarytume, jis proktų. Atlukai. Kaip ją reikia atidaryt? Matai, padok bliduką. Seniai, kaip tu... Matai, padok bliduką. Eik, tu nepažiūrėjau, šitas bliudukas yra su skilutėm. Kur? Rimtai. Čia ne bliudas, čia dangtis, seniai, čia dangtis. Tik uždengi dalykus. Dabar jau nebežinau, kaip mes darysim silkę. Buvo planas, reikėjo silkę atidaryti vandenį, kad ji nesproktų. Nebebus taip, nes pasiėmėjau bliudą, kuris skilutėm yra. Dabar jaučiu, tiesiog bandysim atidaryti silkę kažkaip. Turiu būdą, sugalvojau ką tik. Randam į galvą šoją. Jeigu mes mėsim peilį ir tikėsimės, kad pradurs, nes vandenį reikėtų, tai mes jeigu ne vandenį. Davai. Pala, jeigu mėsim ką? Na pabandyk, nu kas yra? Iškart paruoškimas. Ką čia radai? Sulūžo peilis? What the fuck, seni? Sulūžo peilis. Indukas su kitkelutėm sulūžo peilis. Kas dar blogai? Tu jo kauji, blė. O, dabar gyvau, jo. Žiūrėjau, kaip visi. O, įsmeigė. Seni, viskas? Atsidarė. Įsmeigiau. Jo, atsidarė. Blėdų, toks nefainas, žinok, kvapas. Dėk. Wow, smarvė gera. Smarvė gera. Wow. Wow. Net akis raukia. Wow, seni. O mes tikrai jame laikom? Ei, pabandyk jau iš čia. Ne, tai viskas dabar atidarės. Pabandyk. Aš čia važiuočiu. Seni, rūkštis. Aš net negaliu patikėti, kad taip smirza. Va. Darosi? Jo. Ko čia, ar čia... Traukiu, nu, palauk, blėt, ko čia rėkia? Ko tu vis traukis, tai silgi arčiau manęs, nes... Palauk, apsirakiu. Ogi parėjo, blėt, dabar geras pakas. Kai būtų žmogus apsitriedęs ir savo į tavo palaikį. Bet jau tik gerkliai kažką... Ja. Seni, aš apsivemsiu, ta prasme, aš pamačiau tą silkę, mane pykina. Kaip gražiai... Kiepka. Seni, tu durnas. Nope. Seni, tu durnas, aš neragausiu. Seni, tu durnas. Tai ta pirmiausia, jeigu skonis yra blogesnis. Seni, tu įsivaizduoji, kad mes būtume vidui namėti darą jo. Tu durnas. Ryb būtų iš karto. Bet dabar atrodo pripratot, ne? Jo, bet nebėra to kvapo, nes prasivėdino man atrodo biškiai. Jums nebėra kvapo? Aš dabar jau šitą kaip svagūnų marinuoti dabar. Jo, sku, man svagūnai, blė, tokia pastovėjo. Duonos galim jiems duoti, va. Silkė. Tu nago, kiek negraži. Kokia negraži. Aik tu na. Žiūrėk čia, kas kybo. Aik tu na. Aš apsišyksiu. Aš vadinu. Kis. Blė, tik girdi. Girdi. Jeigu mes toli, nes ku, tikrai užtarkos. Su šakute. Su visa šakute, senimės. Per vidurį jų. Ne, Dios nenori pūti tos silkės. Mum reikia čia valgyti. Žiūrėk, pabiškit va. Nu gerai, pažiūrim, man čia įdomu. Žiūrėk, pabiškit, tai yra tokia. E, pala. Iš čia daugiau nei silkės. Jum nebebūrėt. Pala, jūs jau pas mus atėjau. Aš džiaugiaus, ką matos prie šoną ir aš vidury. Bet taip labai agresyviai eina. Jo. Aaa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 a
Žiūrė. Urma, ką čia duodi, nakui? Pradeda pult ant tavo. Štai biškį bijau žmokų dabar. O? Nevalgai, smirda jie jau. Smirda irgi. O kaip mum valgai? Suojant, mes tik tą turim pizdingyti šį. Bet jeigu pradėsiu bėgti ją, tai gal pabėgsim, ne? Kuiz, ne. Taip, pabandyk. Aš pamanysiu. Rimtai? Taip. Rimtai bėgsi ją? Na, taip, pabandysiu pagazinti. Oi, prie tos nelysk. Lema, kaip gerai būtų dabar biškį prie šitos, kokios, žinai, danytas. Svaguniukų primes. Gerai, kitas turi? O gal svagūno turi? O! Čia į ekskursiją, kai mama ruošia samusiją. Jo. Ir autobuso galas.
Kur gerai, čia reikia daug dar svagoniukų pridėti. Daug svagoniukų, žiūrėkai. Aš už... Va, kad nematyčiau. Pirmą vieną įkalę, dar vieną. Tu tai čia kaip tiem kodėtas? Kaip M&M'sus pasiėmė. Aš tik kažkaip manau, kad nebus taip blogai, kaip visi manom. Nu, bet kažkurio momentu turėtų pajaustis tiek. Nu, negerk, ne. Tai sakys, nu, jis dar duokit. Šitą užsigerk, dar traška, tie kaulai pasiburnuoja, ta pasilkutės. Jau tik kažką, ble. Aš ničių net nepaučiu, žinau. Nieko? Ne, jaučiu tokį kvapą, mylėjau, ir viskas. Ble, jo, tikrai, kad smirda, žinokit, skonis, tai pohvisa, žinokit. Mylėjai žiūrovai, aš suvalgysiu tikrai šitą silkutę už jūsų gerovę. Kažkaip manau, kad tai įspėjausi, bet gerai. Ne, įspėjausi. Poko, gerai, ne, 3, 2, 1, a! Ne, tikrai, kad smirda, žinokit, skonis, tai pohvisa. Kiek ašokų? Ne, skani, skani. Čia, čia dar. Pop! Tai normaliai, ne? Skanu, skanu labai. Kur žemsiu, žemsiu. Sakiau, kad jis jūs gabaliuką. Palauk, duok man duonas, palauk. Eik, man. Eik, slidininkas. Eik, neskani tą pusę silkį. Galvoju, man viskas išeis į viršų. Oh my god, kaip jūsų. Bet seniai, bet ne tai blogai, ne? Ta prasme, jeigu aš būčiau prarijęs, aš būčiau apsijėmęs. Ta prasme, tikrai būčiau apsijėmęs, tikrai. Seniai, bet jeigu tu nori pajausti tą tikrai, ne? Be nieko iš pradžių paragauk. Pajausi tą tikrai, žinok tikrai, ir nuo jūs dar turi paragauti. Oi ne. Nes su jais jie labai užmuša. Seni, koks experience'as, aš galvoju, apsivemsiu, tiesiog nieko, tau daugiau nereikia. Žiauriai geras experience'as, kaip jau pasakojimu. Žiauriai baisu. Dai, 3, 2, 1, kill! Eina, ne, kramtyk. Atsikaisi ir bus viskas gerai. Kramtyk, sudita tokia. Kramtyk. Svagūnas pabėgo. Svagūniukas neįmanė. Sulčiu atsikėti. Ble, iš pradžių nebuvo taip blogai. Toksai druskytė kažką. Po to, kaip padėjo gerklę toksai. Toks garas toksai. Žinai. Kaip sakė, ble. Taip dar jaučiasi, patas ir taip? Taip, seni. Man iki dabar aš dar jaučiu, ble. Bet jau, kaip sakai, tai reikia pabandyti iš pradžių tiesiog. Taip. Tiesiog kelis kartus pakramtyt. Kitoks eksperizas. Ne, davai, seni, be donelis. Nu išauk, blėt, būk vyras. Kad ir mini kabliuką, kad tiesiog paragauk. Jo, ne, šiai yra atskaitos taškas, ar tu vyras, ar ne. Čia va čia, tai visas skaitusimas. Ai, nebūk, du. Ai. Seni, nes jeigu tu su donelė, tai būsi gaidy, žinok. Nu, jūs toks sėdė. Žmigų paduoną išorės. Trisdešimt svagūnų. Dar sunkytas. Sulčių dar pisės. Nes pirmas pradėjo, man čia galima buvo. Žinok, iš pradžio dabar neblogai, ne? Aha. Iki tol, kol pajausi. Sakau, pa to pareina toks jausmas, iki gerklį. Iš kart numušas šitas. Iš kart daug. Blet, o tu įsivaizduoji suvalgyti tiesiog visą tokį, blet, kaip baliuką silkę. Nu, davai, nojau. Ne, aš vienas nešausiu. Nu, tai mes visi vėl šausim. Tai kodėl man nojau? Be, aš nenoriu antrą kartą. Tokį, nesak, pirmas į brudą. Sūdų ką, nu? Nu, sūdų ką. Ir įkvėp pro nosį, įkvėp pro nosį. Nekvėp geriau. Žinio gaidys. Kituoj palauk. Kaip biški liūdį, biški vengt nori. Taip tu. Aš tau sakau, man reikia po to toksai. Aš taip galvoju, gal reikia tiesiog gabaliuką paimti ir praryt, blėt. Ha? Kok tu nu? Ir jis rūks tau kokią dvi savaitės iš burnos tas papas. Tu nu. Rimtai? Jis bus tavo skrandyje ir tiesiog. Ne fainai, ne viena atsiela. Iš pradžių taip... Nu taip. Tu druską visi intensyviai. Tau iš pat pradžių buvo... Taip paskanu. Antanai! Eik tu na... Normaliai, ne? Palauk, kad būtų jam... Jaučiu. Ta čia druskyta turėtų būt burnoj. Palauk. Ne. Arba vėmsiu, arba ne. Palauk. Ne, viskas gerai. Jo, normaliai. Tu tik druską nučiulpiai. Jau būtum vėmės, jeigu... Aš dar nerijau seilių, karo čia. Nurijau.
That's what she said. Galvo, palo, kur žarnos yra? Čia yra žarnos, jo? Ten, kur balta. Ten, kur balta. Iktona! Jis ten, jam patiko, man atrodo. Bet čia tas žmogus, kur sako, blėt, valgau silkį ir išlaižau dar, blėt, iš bliūdo, kaip būna. Ha, jau pareina. Bet gerai, įsidėti nieko pareina. Nežinau, kaip prarykti. Atrodo, priprato. Tiesiog, reik. Palauk. Aš šitą prarykti, nes kitaip apšvemsiu. Išvemsiu. Aš nesuprantu. Aš jau pasiruošęs ryti ir tada mano smegenis, taip, blėt. Pareina, duodai. Senė, penktą ryto po klubo, blėt, pareina. Prie tuliko, blėt. Kišėjau. Pala. Senė, viskas normaliai? Senė, kaip užmutino mane. Įpratis, blėt, piršvykistas iš kartų bandau. Čia buvo Skandinavijos pūdyla silkė iš 16 amžiaus populiarus delikatesas. Su jums buvo Lukas, Antanas. Matas. Nois. Ačiū, kad žiūrėjote ir... Nebandykit to namie. Pabandykit. Jeigu sugalvosit bandyti, netidarinėkit jos namas, nes po to tai smirdės. Eik tu, be galiu. Sio. Tai būtų gerai. Tu primeti čia sproksta dabar, tai o aš dar taip žiūriu. Tai leis į burmą tiesiai.